Ir Tomas Lekūnas, kaip ir Hiuzo, šaudo plytomis. Čia Arlandas, jo bandymas susi... O! Žaisti su Flowers ir viskas baigėsi Liso Šoši bloku. O, rodo bloko gestą Liso Šoši, ne per mano pamainą. Galėtų išmokti ir gal Dikembe Mutombo garsų į pirštą. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT.